Kviečiu jūs į tylos, ramybės, muzikos, gamtos pasibuvimo šventę. Jau rugpjūčio 20 dieną labai labai magiško ypatingoj vietoj Laumžirgių žemėje. Šiandien siunčiu jums linkėjimus iš laukinių Latvijos paplūdimių. Tai yra neįtikėtinai fantastiška erdvė, kur būnu principe visiškai viena. Ir šitą nuostabų jausmą buvimo su savimi, bet vienu metu susiliejimas su gamta, su pasauliu, atsivešiu ir į mūsų pasimatymą meditacijų ir muzikos vakarą. Taip pat su manimi garsų šventė, patyrimų šventė kurs mano kolegos ir vienas ypatingas svečias iš Vokietijos, tai yra ilgametis mano muzikos partneris. Iš tiesų didelė žvaigždė džiazo pasaulyje, nuostabų šviesų žmogus Klaus Kugel. Ir jis atsiveš gausybę labai įdomių instrumentų ir mes kartu kursime šventę, įgarsinsime jūsų širdis, įgarsinsime visą, kas vyksta, ką mes galime girdėti, jausti gamtoj, visatoj, mūsų pabuvime per muziką. Taigi tai bus labai nuostabi meditatyvi kelionė į gamtos ir gyvenimo šerdį, galbūt taip. Taip pat bus įvairios labai įdomios praktikos, kurios jūs įgalins labai paprastais būdais per tam tikrą holistinį terapinį judėjimą, per dėmesio valdymo pratimus, mindfulness meditacijas irgi praplėsti savo dėmesį į didesnį paveiksliuką galbūt savo gyvenimo ir gebėti nuo proto, nuo problemų, nuo reikalų persijungti tiesiog čia ir dabar ir aptikti visą tą magiją, kas visada yra čia ir dabar. Taigi kviečiu visus susitikti, pasimatysime garsų meditacijos šventėje rugpjūčio 20 dieną. Iki!